Sveiki. Šiandien į Žalgirio namus pasikvietėme vieną geriausių Lietuvos futbolininkų. Ilgametį Vilniaus Žalgirio kapitoną Deividą Šemberą. Nuo ko pradėsim? Nuo Žalgirio pradedam. Ja, tai manau, kad seniai besimatėm iš tikrųjų. Senokai, iš tikrųjų senokai. Kažkaip tai taip laikas bėgo, bet nesutinkam nei futbolo aikštelė, nei šiaip nesutinkam. Kažkaip tas karantinas davė savo turbūt. Ne tik karantinas, bet ir noras žaisti futbolą pabaigus karjerą. Taip kažkaip, sakyčiau, šiek tiek priblėso. Ir kol kas neturiu atsakymo, kodėl. Bet tikiuosi, kad sugrįžtas noras po kelerių metų atgal. Tai dabar kiti sportai daugiau motyvuoja negu futbolas iš tikrųjų, bet pats kaip sportas. Šiaip nuo futbolo, aišku, niekur toli nenutolęs, todėl futbolas kiekvieną dieną yra mano galvoje, sakykim taip, todėl galbūt nelabai norisi dirbti to futbolo fizinio darbo, sakykim, tas, kuris yra aikštėje ir mėgėjų lygmenyje. Tai, kaip ir minėjau, futbolas kiekvieną dieną mano galvoje, bet dėja ne kūne. O tai būtų dabar ant sienos kabo, ar vis dėlto kažkur tais tvarkingai padėti, nuplauti? Butsus turiu jau vienus gal kokius 5 paskutinius metus ir beveik kaip nauji jie, nes tikrai mažai dėvėti buvo, tai manau dar kokius 5 metus jie man atlaikys, kaip per karjerą per vienus metus butsų porų sunaudodavai kokių 10, tai per paskutinius 10 metų turbūt sunaudosiu vieną porą. Tai toks balansas pakankamai neblogas, sakyčiau. Prie būtų mes dar sugrįšime, dabar paklausiu pas tave, Deividai. Ar pats skaičiavai, kaip ilgai truko to profesionali karjera? Nuo kelių prasidėjo ir kelių tu ją užbaigiai? Tai sunku, tikrai neskaičiavau, jeigu atvirai Mindaugai neskaičiavau, bet profesionali karjera galima tai būtų traktuot nuo tada, kai tau pradeda mokėti pirmą atlyginimą, turbūt pasirašai pirmą profesionalų kontraktą. Tai kiek aš atsimenu, tai buvo 96 metai kažkur, o pabaigiau 2015, jeigu kolegos primins, tai beveik 20 metų gaunasi. Bet dar jaunas baigiai, dar galėjai žaisti. Nu, galėjai, bet jau nenorėjau, tai realiai motyvacija, fizinės jėgos dar leido, bet jau galva sakė, kad nereikia žaisti, tai nesinori apgaudinėti nei klubo vadovų, nei imituoti, kad tu dar nori, gali žaisti, tai kam to reikia, tai manau, užbaigti karjerą, gražia gaida, laimėti viską bent jau Lietuvoje irgi yra gerai. Tai tą gaidą ir užbaigiu. Lietuvoje praleidai kelis sezonus lošdama Žalgirį. Ir visi buvo turbūt sėkmingi, visi baigėsi aukso medalio ant kaklo. Taip įvyko, kad 2 metus sugrįžęs po legionieriaus karjeros žaidžiau Žalgiryje ir tuos 2 metus mes laimėjome viską nacionaliniam fronte, jeigu galima sakyti taip, ką galima buvo laimėti, tai tą laimėjom. Na, o europiniam fronte tai nebuvo taip gerai, kaip norėtųsi, bet europiniam fronte turbūt ir aplamai Lietuvos komandom kol kas nėra labai gerai. O kodėl? Kodėl jums yra, pavyzdžiui, taip sunku? Na, todėl, kad mes esam atitinkamo lygio ir aukščiau bambos, kaip sakoma, neišoksi ir patekti į grupes šiai dienai mūsų Lietuvos komandom, tai yra misija, sakyčiau, net neįmanoma. Net apie Čempionų lygos grupes aš jau nešneku, bet jau būtų labai labai didelis pasiekimas patekti į Europos lygos taurių grupes, tai tikrai būtų didelis pasiekimas, bet ir ten šiai dienai patekti mūsų komandom, manau, kad šiai dienai mes nepasiruošę kaip komandos tikrai. Tuo labiau, kad mano manimu dabar dar labiau susilpnėjo vietinės pirmenybės ir konkurencingumo balansas tapo dar mažesnis. Tai reiškia, kad ir vedančiom komandom, tokiom kaip Žalgiris ar Sūduvai, Europoje bus dar sunkiau ir sudėtingiau. Tai manau, kad atsilieps ilgalaikiai perspektyvoj būtent komandoms, kurios dalyvauja Europos turnyruose. Tai nebejotinai, tai rodo europinių šalių praktika, kad taip yra. Jeigu silpnėja vietinės pirmenybės, tai automatiškai vedančios komandos irgi silpnėja. O kaip galvoji, kaip būtų įmanoma būtent patį čempionatą kelti? Sudėtingas klausimas, jeigu
lengvų nebūna. Žinotumėm, kaip tai padarytumėm, bet šiai dienai dar nėra žinančių visko, kaip padaryti. Be abejo, tikriausiai tam reikia pinigų, prisikviesti pakankamai aukšto lygio legionierius ir surinkti geriausius Lietuvos futbolininkus į vieną komandą, kurie dabar yra pakankamai išsibarstę į tam tikras, net pasakyčiau, ne futbolo šalis, kuriuose žaidžia, bet tuos žaidėjus reikėtų išlaikyti Lietuvoje ir plus dar prijungti prie jų tikrai aukšto lygio užsienio žaidėjus, kurie tikrai va tokį balansą padarius galima turėti bent jau vieną labai stiprią komandą, kur neturėtų lygių Lietuvoje, bet pakankamai realiai galėtų konkuruoti su Europos lygio komandomis, kurios kovoja dėl patekimo į grupes, sakykime taip. Galbūt net ir grupėse neblogai pasirodyti, bet tam reikia resursų. Ir kažkur esu matęs paskaičiavimą, kad bent patekti į grupės, Europos lygos grupės reikėtų apie 4-6 milijonų eurų biudžeto komandos, tai reiškia, kad tokių komandų kaip Sūduva ar Žalgiris, tai yra praktiškai beveik 3 kartus didesni biudžetai, tai mes gyvenkim pagal resursus realybėje ir manau, kad dar reikės luktelti gerų rezultatų. Gerai, apie futbolą mes galim turbūt apie tas perspektyvas, įėjimus į čempionų lygą, į kitas lygas galim dar ilgai išnekėtis. Bet mes sugrįžkim prie tavęs. Kaip pats baigiai sportuoti, profesionaliai sportuoti, ar kilo kokių minčių, ką dabar veiksiu gyvenime, kaip dabar veiksiu gyvenime? Nes kai kurie futbolininkai susiduria su tą nežinomybę ir sako, gal aš vis dėlto nežinau, ką veiksiu, tai dar pažaisiu. Ar jau tu buvai apsisprendęs, ką gyvenime darysi? Ne, apsisprendęs iš tikrųjų nebuvau, bet man realiai pasisekė, kad tik baigęs karjerą pakankamai greitai gavau pasiūlymą iš lygos direktoriaus prisijungti prie jo komandos ir toliau likti futbole. Tai tapti lygos prezidentu. Tai nuo futbolo aš toli nenutolau. Ir tai buvo labai įdomi patirtis, už ką esu dėkingas komandai, kuri mane pasikvietė. Ir taip neturėjau patirties vadyboje, organizaciniam valdyme ir taip toliau, tikrai trūko daug įgūdžių, daug ko trūko, bet tai yra normalu baigus karjerą, todėl po kiek laiko nusprendžiau, kad reikia eiti kitų kelių, reikia baigti vadybos mokslus, daug ką suprasti, kaip visa futbolo ekosistema veikia ir valdoma. Tai kibau į mokslus, baigiau mokslus, jaučiuosi labiau pasitikintis šioje srityje ir be abejo norisi likti futbole ir toliau jame būti. Ne būti, o dirbti. Tai gal nežiūrėjau, pamatysime vėl A lygoje arba toj pačioj federacijai? Ne, sunku pasakyti, kur galima save matyti po 2, 3, 5 metų svajonių mes visi turim daug, prisisvajot galima, bet realiai nuosekliai reikia siekti savo tikslų. Kažkada turėjai svajonę tapti futbolininku? Tikrai taip. Tai kaip tą svajonę pasiekiai? Tai žiūrint, kas yra futbolininkas. Nu, kaip tai, tu supranti, kas yra futbolininkas? Jeigu galima įvairiai interpretuoti, tai jeigu futbolininkas yra tas, kas laimi pasaulio čempionatus ir čempionų lygas, tai galima skaityti futbolininko. Tie, kurie nelaimi tų turnyrų, tai nežinau, gal tiesiog dalyviai, futbolo dalyviai. Nu neužvažėtų taip smarkiai gerai, nes vis dėlto ne visiems tai pasiseka. Iš tikrųjų taip, esu patenkinta savo karjerą, kuri, kaip jau kalbėjome, truko profesionaliai 20 metų, bet be abejo, paskutiniai karjeros turbūt 10 metų nuo 2003 metų ir iki 2012 metų, sakykim, ta atkarpa buvo pati sėkmingiausia. Per tą atkarpą pavyko tikrai neblogų turėti metų ir nemažai laimėti trofėjų. Ir šiaip būti laimingam, turint gerą darbą, turint gerą darbo aplinką, ir be abejo, žaidžiant kiekvienais metais Europoje ir žaidžiant prieš geriausius pasaulio futbolininkus, tai yra didelė motyvacija kiekvienam futbolininkui ir žaisti čempionų lygoje prieš, nežinau, net galima bet kurį žaidėją vardinti, tik prieš mėsį su Barcelona turbūt neteko susitikti, nes tiesiog grupėse nesuvedė, o prieš visus kitus teko pažaisti, teko pajusti ant savo kailio, kas yra aukšto lygio žaidėjai.
Ir galiu pasakyti, kad stebuklų tikrai tenais nėra. Ir kai tu kiekvieną savaitę žaidi prieš juos ir žaidi su jais praktiškai, tai supranti, kad tikrai gali kaip lygus su lygiai žaisti prieš bet kurį žaidėją, gali laimėti prieš bet kurią komandą, kuri žaidžia čempionų lygos grupėse, ar ten ketvirtfinaliai, ar ten pusfinaliai. Net taip, kad mes irgi buvom dėję čempionų lygoje iki, buvom tarp 8 geriausių čempionų lygos komandų ir tik Milano Interui pralaimėjom 2 kartus ir kur Milano Interas po to tapo čempionų lygos laimėtojai minimaliu rezultatu 1-0 namie, 1-0 išvykui, tai buvo įtemptos rungtynės ir bet kaip galėjo pakrypti jos taip kad viskas įmanoma, aš jau nešneku apie Europos taurę, kurią anksčiau buvo UEFA taurė vadinama, kurią mes laimėjome ir kur kokiais 2003 metais tai atrodo, kad neįmanoma rytų Europos komandai laimėti tarptautinės taurės, 2 iš tarptautinių taurių. Bet mes pirmi iš rytų Europos komandų, kuri laimėjo tą taurę ir tokiu būdu šiek tiek galbūt tokį padarėm ir perversmą, nes po mūsų tiek Donecko Šachtarius, tiek Sankt Peterburgo Zenitas laimėjo tą taurę, taip kad mes suteikiam tokią viltį ir kitom komandom, kad jeigu galime mes, tai galite ir jūs. Tai džiugu, kad ir po mūsų liko toks palikimas rytų Europos komandų. O tu pats minėjai, kad nieko ten ypatingo, kad galima su kom komandom žaisti. Tai kokiu būdu taip save nuteikti, kad vis dėlto su tom komandom galima žaisti? Ar čia treniruotės, ar tiesiog aikšteliai, jie nėra kamuolio burtininkai? Tiesiog, kai tu kiekvieną savaitę treniruojasi kitais greičiais, kitais mąstymo greičiais, tai tu natūraliai susitapatini su jais ir tu laikai tokį patį lygį, kaip ir jie treniruojasi, kaip ir jie žaidžia ir tie greičiai, tas mąstymo greitis, technikos išpildymo veiksmų greitis, jisai tampa natūralus tau, tu prie jo prisitaikai. Ir tau tiesiog netrodo kažkoks kosmosas. Bet patekus retkarčiais į tuos turnyrus, tai iš tikrųjų patenki į kitą planetą ir tu galva sukasi ir nespėjai suprast, kas vyksta ir jau spėjai tik tai traukti iš tinklo kamulius. Tai aš pilnai suprantu mūsų nacionalinės rinktinės žaidėjus, kurie tik retkarčiais labai retai turi galimybę ir gauna galimybę sužaisti prieš geriausius pasaulio futbolininkus ir tikrai būna ir neblogų rungtynių, kaip jie tikrai sulošia pakankamai išlaikant žaidybinę didelę discipliną ir tikrai gerai pasirodo, bet iš esmės tai būna tik tai toksai momentinis reikalas, bet džiugu vis tiek, nes jie pajunta, koks tai yra lygis ir jie vis dėlto po tokių rungtynių kaip nekai, bet vis tiek auga jų meistriškumas ir supratimas tikro futbolo lygio ir tikrų greičių futbole, sakykim, gal taip. O tokioje čempionų lygoje, ar ten Anglijos čempionate, ar ten Ispanijos čempionate, tai vyksta kiekvieną dieną, tai yra jų kasdienybė, tai sakau. Prisitaikyti prie tos kasdienybės tikrai yra sudėtinga, bet iš kitos pusės jau kaip prisitaikai ir tu susitapatini su tais greičiais, tai viskas tampa kažkaip natūralu. Ar po tų varžybų su Milano Interu tu sudarei labai gerą įspūdį apie trenerį Jose Mourinho, jeigu aš neklystu, ne? Aš visada buvau apie jį geros nuomonės. Tikrai tai yra vienas iš geriausių topinių trenerių, galbūt ne paskutiniai jo rezultatai tokie ne patys geriausi, bet vis tiek žmogus laimėjęs tiek trofėjų, tai apie trenerį irgi pasako jo laimėjimai. Taip, man patinka, kaip jis analizuoja varžovą, kaip jis pateikia analizės savo žaidėjimą apie varžovus, realiai išanalizuoja varžovų komandą iki kaulelio, apie kiekvieną žaidėją duoda rezumė prieš ką tu žaisi. Ir aišku, tokie trenerio veikimo metodai duoda didelės naudos patiems žaidėjams. Tai ir ne tik, ir žmogus turintis didelę charizmą, žmogus suteikiantis pasitikėjimo žaidėjams, sakykim taip, tai yra, net nesakyčiau, kad tai
tai yra ištreniruojama, tai yra tokia kaip dievo dovana, kur žaidėjai arba tiki treneriu, arba netiki. Tai manau, Mourinho yra vienas iš tų, galbūt Mourinho savo geriausių laikų yra vienas iš tų, kuriais žaidėjai tikėjo, kaip sakykim, tėvų ir kovojo ne tik už save, bet kovojo už trenerių, už komandą. Ir gerą komandos balansą sugebėdavo jisai surasti. O dabar nusikelkim į tą pradžią. Gaila. Nuo vieno trenerio prie to trenerio, kuris tau viską davė. Tai turbūt buvo Vincas Kateiva. Taip, Mindaugai, tikrai taip. Tai Vincas Kateiva tas treneris, kuris iš tikrųjų man davė kelią į didįjį futbolą. Pirmas mano treneris, tai pas kurie iš viso atėjau į futbolo sekciją, jeigu galima taip vadinti, tai buvo Gintas Buzas, po to labai trumpai pabuvęs pasiperėjau pas Bakanovą, tau puikiai pažįstami šie treneriai, nes mes su Mindaugu kartu praktiškai vienoje aikštėje augome, tik tai šiek tiek Mindaugas už mane jaunesnis, bet jo, praktiškai paraleliai augome, tai vienas kitą jau tikrai senai pažįstame ir augome kartu. Tai va, grįžtant prie trenerių, tai taip, Vincas Kateiva būtent tas treneris, kuris mane išugdė ir kuris man davė kelią į didįjį futbolą, kuris realiai mane paruošė tiek fiziškai, tiek techniškai, tiek psichologiškai didžiajam futbolui. Aš niekada nepamiršiu ir visai, kad būsiu Vincui Kateivui dėkingas už, kai buvo irgi ta paauglysės laikotarpis, 15 metų. Nu ir prasidėjo tie laikai, kada diskotekos, kažkoks tais lengvas chaosas galveliai. Ir aš sugalvojau, kad aš nebelankysiu žinai futbolo, čia atseit kipsiu mokslus ir viskas jau. Čia futbolui porai mėnesių darau pertrauką. Nu ir jis po tų 2 mėnesių man kažkaip skambina namo, atsiliepė mano brolis. Nu ir žinai, Vinco pokalbis, bluk, bluk, žinai, kur artikuliacija kartais nelabai suprantama. Ir jis bluk, bluk, mano brolis, alio, algiri, bluk, bluk, kas, ką nori, bluk. Taip atvaro, Mindė, tavo kažkoks, sako, išgėręs vyras skambina. Galvoju, kas čia dabar, žinai, prieinu prie ragelio, pakeliu, nu ir treneris Kateiva. Sako, Mindaugėlį, sako, taip trenerį klausau, šitą, kodėl nevaikštai? Tai aš sakau, jums sakiau, kad man su širdim čia dar žinai kažką. Ką tu sako, kokia širdim, ką tu čia sako fantazijas galvoji dabar? Žiūrėk, aš tau pasijus trumpai ir aiškiai. Vieniam duota žais futbolą, kitiem ne. Tau duota, rytoj laukiu treniruoti, tai padėjo ragelį. Nu ir va, ir taip sugrįžau atgal į futbolą. Na taip, iš tikrųjų, tai buvo, tai buvo tikrai pakankamai griežtas treneris, fanatikas futbolo, tikrai galima nepabijoti to žodžio, žmogus nuo ankstaus ryto iki vėlaus vakaro gyvenantis vien tik tai futbolu ir vien apie jį tik tai galvojantis. Iš tikrųjų, didelė pagarba jam ir jis iš tikrųjų užaugino ne tik mane, užaugino ir kitų nacionalinės rinktinės žaidėjų. Ir iš tikrųjų, mūsų grupė buvo pakankamai sukomplektuota stipri ir Vincas Kateiva išugdė tikrai pakankamai nemažai aukšto lygio žaidėjų, kurie toliau žaidė įvairiose komandose, sakau, pasiekė ir nacionalinę rinktinę. Taip, kad tikrai didelė pagarba šiam treneriui ir manau, kad šis treneris į Lietuvos futbolo istoriją turėtų būti rašytas tikrai didžiosiomis raidėmis. Tai tikrai didelė pagarba jam. Gal netgi pabandykim prisiminti tuos komandos draugus 7-8. Tai iš tikrųjų, žinot, Mindaugai, jeigu nepaminėsiu nors vieno, tai tikriausiai užpyks, sakys, va, mane pamiršu. Nu, bet tai žinai, jau bet amžius visiems, žinai, čia mūsų, bandom dviesi, žinai, tai Rolandas Džiaukštas, Pavelas Leusas, jo, Marekas Krukovskis, Andrėjus Šamarovas, Samajauskas, sakau, tikrai kažką užmiršiu, po to sakys, kad nepaminėjau, nors tikrai prisimenu puikiai visus. Nemažai jų buvo išvažiavusi. Ir Marius Rimas, ir Valdas Trakys persikelė į jau šiek tiek vėliau, ir Darius Žutautas vėliau prisijungė jau prie mūsų. Iš tikrųjų, ta 78 metų karta, gimimo metų karta, tikrai buvo pakankamai nebloga. Tai daug žaidėjų, sakau. Kiek žinau, jūs pradžioje žaidėte už Alsą? Ten su Alsa istorija buvo tokia, kad mes visada buvom žalgirietukai ir augom visada kaip žalgiriečiai. Bet formavosi nacionalinė rinktinė, kuri turėjo žaisti atrankoje. Ir
Mes pamenam tą istoriją, kai Romaras atsisakė žaisti A lygoje, ten praėjus berods tik keliem turam atsisakė žaisti dėl finansinių sunkumų, tada buvo Romaro puiki komanda sukomplektuota, ten labai daug gerų žaidėjų ir tikrai aš tą Romaro komandą prisimenu labai puikiai, bet dėl finansinių sunkumų jie paliko A lygą ir mes buvom tą komandą, kuri turėjo užpildyti kaip jaunučiai, kurie ruošiasi atrankai į Europos čempionatą. Tai mes užėmėm tą vietą ir mes turėjom užimti su kažkokiu pavadinimu, kadangi mūsų vieno iš, beje, Mariaus Prasevičiaus, dar jo nepaminėjom, tėvas mus labai rėmė, mums labai padėdavo, jo uždara akcinė bendrovė Elsa finansuodavo mūsų ir kelionės į užsienį ir šiaip prisidėdavo, kad mes kuo sėkmingiau galėtumėm ugdytis ir aukti. Tai būtent buvo nuspręsta, kad šios uždaros akcinės bendrovės pavadinimu mes einame į ją lygą ir žaidžiame lygoje, kadangi dviejų Žalgirių negalėjo būti, ar ten, net nepamenu, galbūt net Žalgirio B komandoje vienu metu žaidė net tą lygoje. Tai realiai mes tos uždaros akcinės bendrovės vardu dalyvavome, bet mes visada save laikydavome žalgirietukais ir žalgiriečiais, taip kad iš to tas visada buvo širdyje ir mes tiesiog tą čempionatą taip ir pabaigėme Alsos komandoje, tai tik taip, o po to vėl tapome žalgiriečiais ir vėl tai būtent, žaidėme Žalgirį ir užaugome iki pirmo Žalgirio komandos, iki B komandos, iki pagrindinės Žalgirio komandos, taip kad... O atsimint tą momentą, kada buvai pakviestas į pagrindinę Žalgirio komandą, kokios buvo tada emocijos, kas tai galvoj sukosi, nes... Puikiai prisimenu, tuo metu, kai mes neblogai visai pasirodėme būtent tą lygoje, tai jau su Alsos komanda, tai be abejo visi treneriai jau mus labai gerai matė. Ir tuo metu turėjau du pasiūlymus. Jeigu gerai pameni, buvo tokios dvi konkuruojančios Vilniuje komandos, labai stipri beje komanda tuo metu buvo Panerio komanda. Yeah. Ir Žalgirio komanda, jos tarpusavį Vilniuje konkuravo tiek aikštėje, tiek dėl žaidėjo. Tai pirmas vizitas, kur teko apsilankyti, tai Panerio bazėj. Pakalbėti su Panerio vadovais, išgirsti mano lūkesčius jie norėjo, taip pat aš išgirsti jų pasiūlymą, bet po to gavau skambutį iš legendinio trenerio Benjamino Zelkevičiaus atvykti į Žalgirio bazę ir aišku nuvykus į Žolyno gatvę, kaip pamačiau visas sąlygas, kurias tuo metu turėjo aukščiausios lygos Žalgirio komanda, treniruotėm, gyvenimui, maitinimui, pasirengimo rungtynėm. Tai buvo iš tikrųjų tuo metu, tai buvo europiniam lygiui prilygstančios komandos pasirengimo sąlygos. Tai Žalgiris tuomet turėjo visas galimybes būti tarp elitinių Europos komandų, nes tikrai turėjo labai puikias idealias pasirengimo sąlygas. Tai grįžtant prie tų pirmų mano žingsnių Žalgiryje, tai be abejo pasikalbėjo su Benjaminu Zelkevičiu. Man jau pinigai net nebuvo svarbus, kiek ten man mokės ar nemokės. Be abejo norėjosi būti tarp tų garsių žaidėjų, kurie tuo metu žaidė Žalgiryje. Tuo metu dar Edgaras Jankauskas žaidė Lietuvoje. Tai turbūt Vencevičius. Kylanti žvaigždė tada būdavo, kalbėjo jau visa Lietuva ir net užsienio spauda apie jį jau kalbėjo ir be abejo atvažiavusi bazę, pamačius Edgarą, pamačius Benjaminą Zelkevičių, ten kitus žaidėjus, taip kad nu, iš karto toksai automatiškai susiformuoja, tuo labiau, kad Žalgiris visada buvo mano svajonė. Pirma Žalgirio komanda, tai buvo mano svajonė, tuomet mane dar kvietė ne į pirmą komandą, o tik į B komandą, tai man buvo toksai pasirinkimas, ar eiti Žalgirio B komandą, ar eiti į Panerio aukščiausios lygos komandą, bet aš pasirinkau Panerio B komandą, bet aš joje, oi atsiprašau, Žalgirio B komandą, bet aš joje išbuvau ten labai net ten gal pusmetį jo ir iš karto perkelė mane į pagrindinę komandą ir jau nuo to laiko karjera klostėsi labai tokiais, sakykim, sparčiais tempais, net kartais pats nespėdavau paskui visus įvykius. O kodėl tokia būdavo trauka visų jaunų žaidėjų papulti į Žalgirį?
Kaip tu pats įsivaizduoji? Tai kaip bebūtų, Žalgiris tai yra istorija viso Lietuvos futbolo ir tai yra futbolo flagmanas, kuris turbūt dar ilgai neštą vėliavą Lietuvos futbolo. Tai visų svajonės, kaip krepšinį papulti Kauno Žalgirį yra svajonė, taip futbolio papulti Vilniaus Žalgirį yra svajonė. Tai manau, kad ir dabar jauniem futbolininkam visiems yra svajonė žaisti geriausioje komandoje Lietuvoje, tai Vilniaus Žalgirį. O tai pats... lygiai taip pat ir man buvo tais laikais, tik tais laikais dar sąlygos buvo žymiai geresnės negu yra dabar, bet yra kaip yra dėja. O pats atsimeni savo pirmas rungtynės Žalgiryje? Koks buvo varžovas? Ne, neatsimenu, gal tu priminsi. Ne, iš tikrųjų neatsimenu. Tikrai neatsimenu pirmų savo rungtynių už pagrindinę komandą, bet įdomu net būtų, jo, reiks pasižiūrėti. Reikės kažkur paieškoti dabar metrašės jau įsirašymą, žinai. Aš irgi, pavyzdžiui, Atsimenu rinktinį savo pirmas rungtynės, iš tikrųjų irgi labai gerai. Įdomu, tai vėlgi buvo 96 metai ir jeigu neklystu prieš draugiškos rungtynės, prieš Indonezijos komandą, man atrodo, 3-1 ar 4-1 dabar laimėjom, tiksliai irgi nepamenu, bet tas rungtynės aš atsimenu, tas rungtynės galbūt atsimenu labiau net ne rungtynės, o tą momentą, kaip aš einu Žalgirio senam stadione į rūbinę ir toj rūbiniai sėdi Arminas Narbekovas, sėdi Valdas Ivanauskas. Tie žaidėjai, dėl kurių aš eidavau į pilną Žalgirio stadioną, su tėvuku pirkdavom abonementus vien dėl to, kad pamatyti savo idealus, savo žvaigždes ir ne tik tai Arminą Narbekovą su Valdu Ivanausku, bet ir kitus, ir Pankratėvą, ir Janonį, ir Jakubauską, ir Asiuką, ir visus kitus. Aš puikiai prisimenu šitą legendinę Žalgirio komandą, tai fantastiniai žaidėjai iš tikrųjų ir tai buvo mano idealai ir patekus į rūbinį ir pamačius juos gyvai ir supranti, kad tau šiandien teks kartu su jais žaisti, tai jaunam vaikui 16 metų, na, neturbūt būtų sunku atpasakot žodžiais, ką tu tuo metu jauti, aišku, drebulys kojose viduje, galvoje, sėdi, žiūri, nelabai suvoki dar, kas vyksta, bet su laiku jau pradedi suvokti, tai kaip Benjaminas Zelkevičius sako, dabar išeisi ir pakeisi Arminą Narbekovą ir turėsi imti standartinės padėtis ir kelti kampinius, ten baudas. Nu, tai suprantat, kad 16 metų vaikui tai yra didelė atsakomybė ir dar duoda papildomų užduočių, tai yra kažkas... Mandražas geras buvo. Mandražas buvo nerealus. Aš puikiai atsimenu kampinį, kurį ir pirmą kampinį reikėjo pakelti po tų nuostatų, kurias davė treneris. Tai aš ten turbūt nedamušiau iki 16 metrų tos aikštelės, tas kamuolys net nepakilo. Bet natūralu, tai buvo iš jaudulio, tai be abejo, kad kojos drebėjo. Gerai, kad tos rungtynės ten klostėsi mums pakankamai sėkmingai. Aišku, jei būtų ne taip sėkmingai klostėsi, tai būčiau ir prapoliravęs tą soliuką ir toliau iki galo. Tai gerai, kad pagrindiniai žaidėjai atliko gerą darbą ir galėjau 15 minučių išeiti ir dar pats pasireikšti. O kaip jie tai priėmė? Aš nežinau, turbūt reikėtų jų klausti, bet... Bairiukų neskaldė, nes vis tiek... Ne, Lietuvos rinktinė iš tikrųjų visados, kiek pamenu, Lietuvos rinktinė buvo puikia atmosfera ir kiekvienas jaunas žaidėjas, kuris ateina į rinktinę, tikrai niekas iš jo nesišaipo ar dar kažkaip kitaip, kaip tik bando paskatinti, paraginti žaidėją, kad kuo paprasčiau jam būtų prisiderinti prie kolektyvo, įsilieti į kolektyvą ir kuo greičiau, kad jisai taptų komandos dalim. Tai yra natūralu, tai yra žmogiška, suprantama, ir jeigu mes visi žaidėjai padėsim jauniem žaidėjam kuo greičiau įsilieti į kolektyvą, tai jie greičiau pritaps ir greičiau atneš naudos. Tai yra tik vienas toks tikslas ir jokio kito tikslo nėra. Apie rinktinę trumpai norėčiau paklausti tavęs. Kai turėjote vokietį atsakingą už kažkatais, kas ten su fontanu buvo? Buvo priminė šitą istoriją, iš tikrųjų, kažkokiam berods vokiečių mieste mes žaidėm kažkokias rungtynes su rinktinė ir tuo metu vienas iš rinktinės remėjų buvo vokietis. Šiaip buvo smagus vyrukas visai, toksai linksmas, visada tokių juokelių pamėtydavo ir kažkaip gera saulėta diena, fontanas čiurlena, sėdime aikštėje,
ir kažkaip prie to fontano kažkokie vaikai tenai pliuškenasi ir kažkaip iš tokio fan reikalo pasiūliau, sakau, už 1000 eurų išsimaudysi ar ne šitam fontane. Jisai sako, už 1000 eurų, nu aš kažkaip sakau, nu jo, jau pasakiau, tai pasakiau, žinai. Žiūriu, jisai tik tai murkti tą fontaną ir plaukia to fontano, žmonės žiūri, nesupranta, kas vyksta, bet teko susimokėti, iš tikrųjų, nu, žmogus paukojo, tada pamenu, paukojo tą 1000 eurų vaikam, Lietuvos vaikam, tai irgi toks labai gražus žestas buvo iš jo pusės. Tai tokia paprasta istorija, bet tiesiog tikrai netikėjau, kad tokio garbaus amžiaus žmogus, pakankamai linksmas iš tikrųjų žmogus, viskas su jo gerai, bet taip greitai sureaguos ir nersi tą fontaną, net nesileisdamas į kažkokias ilgas diskusijas. Tai taip buvo linksma visai. Gerai, kad nelietuviškos algos buvo. Nu, tikriausiai jo, bet jeigu būtų lietuviškos algos, tai gal tokiom sumom ir nebūčiau, sakykim taip, pažaidęs. O Deividai, kaip ilgai žaidėjai Žalgirį prieš išvažiuodamas į Rusiją? Tai buvo, jeigu 96 metai, išvažiavau 98, tai 2 metus praktiškai pažaidžiau Žalgiryje. Tai buvo net, man atrodo, galbūt 1,5 sezono, net sakykim, galbūt net 1,5 metų pirmoji komandai teko pažaisti. Ir sakau, karjera pradėjo klostytis labai greitais tempais. Ir prisimenu patį išvažiavimą, tai žaidėme Visaginę jau gale metų, praktiškai vos ne paskutinės rungtynės. Rungtynės buvo tokios jau labai šaltų metų laikų ant ledo realiai. Ir tuo metu atvažiavo Maskvos Dinamo treneris su Maskvos komandų prezidentu stebėti mūsų vieno iš žaidėjų, net ne manęs, kiek žinau, atvažiavo žiūrėti. Skerlos lygtais. Nežinau, nenoriu dezinformuoti, bet kiek žinau, ne manęs atvažiavo žiūrėti, bet taip išėjo, kad pasirinko mane. Beje, tada turėjau pasiūlymą su Andriumi Skerla kartu važiuoti į Olandiją. Bet tuo metu man siūlė važiuoti į jaunimo komandą PSV Eindhoveno, bet pasirinkau vis dėlto važiuoti į Maskvą, į pagrindinę komandą Maskvos Dinamo. Manau, kad padariau teisingą žingsnį ir manau, kad būtent išvažiavimas į vyrų komandą ne į jaunimo, man davė tranziciją iš jaunimo futbolo į vyrų futbolo žymiai greitesnį ir žymiai greičiau tobulėjau. Tai yra labai svarbu. Bet toks fenomenas. Žalgiris pasiūlė B, Paneris A važiavai į Žalgirį, o čia atvirkščiai pasiūlė Olandai, pasiūlė Rusai, bet važiavai pas Rusus. Tai 16 metų nepaslaptis turėjau pasiūlymą ir iš prancūzų Nanto akademijos išvažiuoti tenai, taip pat turėjau iš belgų Anderlechto važiuoti Belgiją į jaunimo akademijas, kas dabar yra labai populiaru Lietuvos futbole, išvežti labai jauną žaidėją į ale garsią akademiją ir ten jie prapuola. Kažkodėl, man sunku pasakyti, kodėl neturiu šitą atsakymą, turbūt labai dideliai konkurencingoje aplinkoje tiesiog žaidėjai nepatempia. Ir mano nuomonė, tai reikia labai išlaukti momento, kada išvažiuoti, bet čia jau yra ne pačio žaidėjo, o trenerių, tėvų, agentų darbas rasti teisingą momentą, išvažiuoti jaunam žaidėjui ir padaryti būtent tranziciją iš vyrų futbolo iš jaunimo futbolo į vyrų futbolo. O gal kitą kartą labai svarbu ir trenerio kaip psichologo darbas, nes kai kurie treneriai gali tiesiog tą jauną žaidėją uždusinti ir talentą sužlugdyti, jeigu šiek tiek vaikas yra silpnesnės psichikos. Aš manau, kad labiau ne treneris žlugdo žaidėją ir jo talentą, aš manau, kad labiau aplink žaidėją esantis žmonės, tai yra tėvai, kaip nebūtų keista, ir agentai žlugdo žaidėjo talentą. Tai manau, kad jie mažai suvokdami ir pervertindami jauno žaidėjo gebėjimus, jį per anksti išveža ten, kur jisai prapuola ir kur jisai sunyksta ir kur jisai tampa niekam nereikalingas. Tai manau, jeigu daugiau, sakykim, tokios
pasirinkimo teisės ar parinkimo žaidėjų teisės suteiktų pačiam treneriui, tai būtų tikrai daugiau naudos, nes treneris žymiai geriau jaučia žaidėją, kada jam reikia ir kokiu momentu jam reikia daryti tranziciją iš jaunimo futbolo į vyrų futbolą. Gali būti dar toks variantas, gyvenau Airijoje, žaidžiau mėgėjų lygoje ir žaidžiau su tokiu ukrainiečiu. Jis buvo su Ševčenka tų pačių metų. Ir jam sakau, blemba, tu geras žaidėjas buvai, žaidėjai tenais Ukrainos aukščiausių lygoje, gaudai tenais, ten sakė, po 15 tūkstančių gal dolerių mėnesį. Sakau, tai kas nutiko? Sako, per anksti pradėjau galvoti, kad moku žaisti futbolą. Nes dideli pinigai, kazino, moteris, alkoholis, režimo nesilaikymas. Bet čia jau Mindaugai kitas etapas, čia jau tas etapas, kai tu pereini į suaugusių futbolą, ne jaunimą, bet į suaugusių futbolą ir tu iš tikrųjų tave užverčia dideli pinigai. Sakykim, dideli pinigai, tie pinigai, kurie tau suteikia labai daug laisvės. Ir ypač iš rytų šalių žaidėjai išvažiavę ir uždirbdami nemažai pinigų ir kuriem atsiranda tokia galimybė turėti labai daug laisvės prapuolą, kaip futbolininkai. Tai būtent apie ką tu ir kalbi, jie pasiduoda tam tikrom pagundom, kurios žaidėja sužlugdo, sakykim taip. Tai be abejo, tai yra irgi rimtas toksai auklėjimas ir psichologinis pasirengimas būtent tom pagundom nepasiduoti ir rasti teisingą kelią pagundas derinti su profesionalumu. Be abejo, tu pagundų neišvengsi, uždirbant pakankamai didelius pinigus, bet visada pirmoji vietoj turi būti futbolas, o tik po to pagundos, bet kartais apsiverčia viskas, tai tada jau eina regreso kryptimi viskas. Pačiam buvo 19 metų, kai atsidūrėjai Rusijoje, Maskvoje. Kaip jau teis toksai berniukas atvažiavęs į 10 milijonų miestą. Jo, tai iš tikrųjų atvažiuojant iš mūsų kaimuko Vilniaus į, sakykim, 12, 13, 15 milijonų miestą. Bet tas mūsų kaimukas toks mielas. Jo, mūsų kaimukas žiauriai mielas ir tikrai po Maskvos 15 metų, po 15 metų praleisto Maskvoje vėl sugrįžau į savo kaimuką ir taip džiaugiuosi, taip mielą gerą. Tai iš tikrųjų didelis miestas, iš tikrųjų labai sunku pritapti tame mieste, reikia labai daug laiko. Tai man užtruko kokius 3 metus, kad aš realiai pradėčiau tame mieste jaustis kaip namuose. Tai iš tikrųjų didelis laiko tarpas priprasti per 3 metus, to labiau, kad rusų kalbą aš pakankamai neblogai Vilniuje gyvendamas jau mokėdavau. Tai man nebuvo kalbos didelio barjero, tai tas davė tokį greitesnį įsitraukimą į visą gyvenimą Maskvoje. Bet iš tikrųjų, tai yra sudėtingas miestas, tai yra toksai dinamiškas miestas, net sakyčiau, agresyvus ir piktas miestas. Bet tu turi prisitaikyti prie jame gyventi ir kitaip tu jame neišgyvensi. Tai tu neturi kito pasirinkimo. Bet iš tikrųjų, mane supo tikrai gera aplinka, aš patekau į gerą kolektyvą, mane prižiūrėjo, sakykim, komandos vadovai tikrai puikus, kur man, aš jaučiausi komfortiškai tam mieste ir visus 15 metų ten pragyvenęs tikrai jaučiausi kaip namuose, ar vienoj komandai, ar kitoj, kurią perėjau, abiejose komandose aš jaučiausi kaip namuose ir jaučiau vadovų rūpestį, jaučiau trenerių pasitikėjimą, jaučiau komandos draugų pasitikėjimą ir gerą vaibą su komandos draugais. Taip, kad tikrai tai yra žaidėjui labai svarbu. Ir tai galbūt ir davė tą tokį ilgalaikę mano karjerą tame mieste ir tame klube, todėl kad realiai jau jaučiausi kaip namuose. Davidai, o kai vyko pats perėjimas iš Dinamo į CSKA? Agentai dirbo, ar ten Rusijai kokie nors yra kitokie susitarimai? Ten tiesiog bratan ir viskas normaliai. Iš tikrųjų, baiginėjosi mano kontraktas su Dinamo. Aš turėjau pasiūlymą pratesti kontraktą Maskvos Dinamo klube, bet tuo pačiu metu aš dar turėjau 3 pasiūlymus iš kitų komandų. Tai iš Saratovo Sokolo, iš Sankt Peterburgo Zenito ir iš Maskvos CSKA. Tai realiai aš turėjau tuo metu 4 pasirinkimus. Kapeiką metai ir kas? Ne, kapeikos nemečiau, bet iš tikrųjų iš Maskvos CSKA gavau iš paskutinių, realiai paskutinė eilė jie man pasiūlė,
vėliausiai, jeigu galima taip sakyti, pasiūlė, o aš prieš tai jau buvau pasirašęs preliminarią sutartį su Maskvos, atsiprašau, su Sankt Peterburgo Zenitu. Ir toje preliminarioje sutartyje buvo punktas, kad jeigu iki tam tikros datos man nesumokami tam tikra suma pinigų tuo metu, tai natūralu, kad aš turiu kitą pasirinkimo teisę. Ir tuo metu Maskvos Zenito prezidentas Mutko, dabar užimantis aukštos pareigas, nežinau, dabar prezidento patarėjas, kiek prisimenu, ir buvęs ministras sporto, tai tuo metu jisai kovojo dėl valdžios su kitais futbolo oligarchais, sakykim, taip jo, ir tu tikriausiai pamiršo apie tokį žaidėją kaip aš, ten dešimtoj eilėj tikriausiai jam buvau. Ir aš jam paskambinau, be abejo, prieš priimdamą sprendimą pereiti į Maskvos CSKA, aš jam paskambinau, pasakiau, kad taip ir taip yra jūsų įsipareigojimai, kurių jūs nevykdote. Jisai patikino, kad jie bus įvykdyti, dar palaukiau, jie nebuvo įvykdyti. Gal žmogus tikrai buvo tokiam dideliam užimtume, kad paskutiniai vietoj ten buvau, tai aš nusprendžiau, kad vis dėlto aš pasirašau kontraktą su Maskvos CSKA, aš su Maskvos CSKA prezidentu, kai kalbėjau, aš jį informavau, kad aš turiu preliminarią sutartį, tai man pasakė tik du žodžius, aš viską sutvarkysiu ir tu apie nieką negalvok, rašykis kontraktą. Tai aš priėmiau sprendimą pasirašyti tą kontraktą, iš tikrųjų jis tada sutvarkė tuos visus reikalus, kad man nebūtų negrėstų jokia diskvalifikacija, nes už dvigubą kontraktą be abejo grėsė diskvalifikacija, tai ten jie susitvarkė viską ir taip aš atsiradau Maskvoje, iš Maskvos vieno klubo perėjau į Maskvos kitą klubą, o realiai tie du klubai praktiškai bazuojasi net vienam tam pačiam rajone Maskvos. Tai ir tie du klubai, jie yra tarpusavį draugaujantis klubai, Dinamo su CSKA buvo draugaujantis klubai ir fanai draugaujantis, taip kad realiai aš praktiškai nieko nepakeičiau apart aplinkos, treniruočių bazės ir kitų komandos draugų, tai, bet prisitaikyti prie naujo miesto, prie kažkokios naujos aplinkos man reikėjo minimaliai, tai tas perėjimas realiai toksai vyko labai, labai lengvas. Tai derbis pagrindė vykdavo su Spartaku turbūt, su Dinamo, tai derbis nelabai skaitydavosi. Ne, tai istoriškai jau yra susiklostę, kad didžiausias Rusijos derbis tai yra Maskvos Spartakas prieš Maskvos CSKA. Tai tos rungtynės dažniausiai vykdavo Lužnikų stadione, tos rungtynės dažniausiai surinkdavo soldautą ir būdavo apie 70 tūkstančių žiūrovų, 10 tūkstančių žiūrovų net neleisdavo, statydavo tarp fanų atskyrimus, kur stovėdavo policija, kuri skirdavo, tai minus 10 tūkstančių išmesdavo vien pastatyti policijos kardonus, kad saugotų fanatus vienus nuo kitų. Tai iš tikrųjų yra didelis įspūdis žaisti prie 70, 60, 50 tūkstančių žiūrovų, ne tik Rusijoje, bet ir Europoje be abejo, įspūdinga. Kaip tie derbiai atrodydavo? Derbiai galbūt labiau, mes aišku, kokius 7 metus Spartakas mūsų niekaip negalėdavo plošti ir jie labai dėl to nervuodavosi ir jau likus kokiai savaitei iki derbio pradžios masinės informacijos priemonės lietė liejosi straipsniai, analizės, pasirengimas derbiui. Ir po to dar 3-4 dienas po lygiai tas pats vyko. Taip kad ažiotažas labai didelis ažiotažas šitam derbiui. Ir kažkaip taip praeidavo, aikštį praeidavo pakankamai užtikrintai mūsų naudai, sakykim taip, bet viskas, kas vykdavo prieš rungtynės, po rungtynių, fanatų muštynės, kas manau yra visiškai beprasmiškas reikalas, visko buvo iš tikrųjų, bet džiugu, kad pavyzdžiui Maskvoje būdavo tuo metu 4-5 didelės komandos žaidžiančios aukščiausioj lygoj, tai buvo Lokomotyvas, Dinamo, CSKA, Spartakas ir Torpedo. Ir visi fanatai vieni su kitais kaip ir konfrontuodavo, ten apart CSKA su Dinamo draugaudavo, o kiti tarpusavį ieškodavo kažkokių priekabiavimų, muštynių ir panašiai. Bet kas gerai, kad niekada nebūdavo orientuoti į futbolininkus. Ta prasme,
kitos komandos fanatai niekada nei užgauliojo, nei sakykim, kažkaip pašiepdavo. Kažkaip labai pagarbiai žiūrėdavo į futbolininkus, net jeigu tu ir esi Spartako fanas, bet tu labai pagarbiai žiūri į CSKA žaidėjus arba atvirkščiai. Lygiai taip pat CSKA fanai labai pagarbiai žiūri į Spartako žaidėjus, tai manau, tai yra labai gerai. Ir realiai visi žaidėjai jausdavosi tokie mieste su tiek didelių komandų ir fanų pasiskirstimu labai, labai komfortabiliai ir saugiai. Ne pietų Ameriką, kur galėdavai bet kada gauti iš... Ne, tikrai ne pietų Ameriką. Maskva plamai toks megapolisas, kur visko yra, ne tik futbolo, bet ir ledo ritulys ten labai populiarus, daug komandų ir visos kitos sporto šakos ir dar daug visokių renginių. Taip kad Maskva labai didelis miestas, koncentracija įvairių renginių ir gali likti net nepastebėtas tokiam mieste. Tai turbūt laisvalaikiu į ledo ritulio... rungtynės arba į kašio tikrai varydavai? Mes į kašio rungtynės tikrai dažnai eidavom, nes tuo metu Šiškauskas, Kazlauskas, Maskvos CSKA komandoje ir žaidė, ir treniravo, ir kitų lietuvių buvo CSKA komandoje. Tai aš tiesiog kaip ir tikras lietuvis, mėgstantis krepšinį, su mielu noru nueidavau pasirkti už mūsų lietuvius, galbūt ne tiek už komandą, Bet už tuos tikrai lietuvius, kurie, žinau, kad atvažiuoja užsidirbti sunkią duoną, tai nueidavau į krepšinio ir ledo ritulio rungtynės nueidavau. Šiaip man ledo ritulys labai patinka, iš tikrųjų labai vyriškas, dinamiškas sportas ir tikriausiai, jeigu Lietuvoje būtų ledo rituliui geresnės sąlygos, gal būčiau ir ledo ritulininkų užaugęs ir vienas ledo ritulio treneris Rusijoje, atsimenu, Nazarovas, toksai treneris jo paklausė vieną kartą, kurį tu futbolininką paimtum į ledo ritulį. Tai jisai paminėjo mane, kad paimtum turbūt kaip Tavgajų kokį į ledo ritulį. Nes na, buvau karštas aikštėj, turbūt ledo ritulio treneriam, žaidėjam, gal tas imponuoja, tai būtent pažymėjo mane. Tai buvo labai jokinga, tai po to iš komandos draugų daug pašiepimų visokių susilaukdavau, bet nu, yra kaip yra. Nu jo, tu kojytės nepatraukdavai, jeigu reikėdavo tos šipukus pagalasdavai. Jo, iš tikrųjų, tai karšto būdo žaidėjas būdavau. Nedaug dieve mūsų kažkokio komandos žaidėja kažkaip užgaus ar pažemins, tai man jausdavausi toks kaip asmeninis pažeminimas. Kaip Kasparaitis. Ir tą žaidėją jau tikrai omenyje turėdavau, kad vienoje ar kitoje situacijoje aš tikrai jį pagausiu ir gražos jisai gaus. Tai taip ir būdavo. Turi dėl ko save graužyti? Ne, iš tikrųjų niekada neturėjau tikslo sutraumuoti kažkokį žaidėją ar kažkaip specialiai jam padaryti rimtą traumą. Tai tikrai niekada ir šiaip nesu net, kiek pamenu savo kažkokių tokių elementų, sakykim, ant pražangos ribos, kad padaryti kažkokią traumą žaidėjui, tai nepamenu, tikrai nebuvo. Ne jai taip pat yra koja, kaip pavyzdžiui, Marijampolės duos žaidėjui, kai koja lūžo? Ne, jau tuo laiku už tokios pražangas tikrai labai griežtai bausdavo ir tokių dalykų nedarydavo. Bet vyriškai dvikovose tikrai mėgdavo žaisti ir kaip Mindaugai ir sakai, kojos tikrai nepatraukdavo, ne tik kojos. Patraukdavau tik tai galvą šiaip, nes vis dėlto žinojau, kad galva pravers dar ateity, tai nemėgdavau kišti galvos į kažkokias abejotinas situacijas. Nu, būna. Turiu praskelti antakį. Ne, tai antakiai praskelti, dantis išmušti, nosis 3 ar 4 kartus lūžusi, tai čia futbolo kasdienybė, sakyčiau, taip, ir tokios traumos pas mus net nesiskaitydavo traumom, ar ten smegenų sutrenkimas, tai irgi nesiskaitydavo kaip didelė trauma, tai tiesiog darbinė trauma, kurią tu per labai trumpą laiką užsigydydavai ir sulaužytom nosim, ar ten prakirstais antakiais ir taip toliau, tai tu net nepraleisdavai rungtynių, sekančios rungtynės eidavai ir žaisdavai, dabar susulaužytą nosim, kaip žaidėjas praleidžia 3 rungtynės, tai, nu, tai koks jis žaidėjas? Nu, tai čia ne žaidėjas, čia yra toks tylos
pauzė. Jo, tai nu, nu, čia net nėra trauma, nu, tai dieve mano, nu, tai kas čia tokio sulūžusi nosis ar ten praskeltas antakis, tai ar čia trauma. Bet tiesiog gal dabar kitokie žaidėjai, gal pamato kraują, alp pradeda, aš nežinau, bet... Nu. Žodžiu, buvau Maskvoj. Jo. Vieną kartą. Man jau užteko, kad aš ten tuose kamščiuose paskešiu ir juos prakeikčiau. Kaip tu su jais susidorodavai? Ir ar turėdavo CSKA žaidėjai kokių tais... tokių, kaip pasakyti, lengvatų iš policijos pareigūnų, galėdų atvažiuoti tą juostą, kur tik tai medikai važiuoja, nes ten žinau, kad važiuoja prabangios mašinos kitą kartą labai greitai. Šiaip iš tikrųjų, sportininkai Maskvoje tikrai yra pakankamai gerbiami ir tokių nerašytų lengvatų iš tikrųjų turėjom, negaliu slėpti, turiu būti atviras. Ir jeigu skubėdavai, o Maskvoje dažnai visi labai skuba, nes dideli kamščiai ir visi visur vėluoja, tai dažnai tekdavo skubėti ir į treniruotės, tai tekdavo, na, pažeist taisyklės. Jaunas būdavau, karštas, tai tekdavo ir pažeist, tai tekdavo ir susidurt su policija pakankamai dažnai, tai, bet policininkai labai geranoriškai būdavo visada mūsų atžvilgiu. Puikiai mus visi jie žinodavo, pažinodavo, nes futbolą labai mėgsta, tikrai Rusijai labai visi ir domisi juo ir visus žaidėjus praktiškai žaidžiančius topinėse Rusijos komandose jie visi pažįsta. Tai, taip kad man nebuvo, sakyčiau, sudėtinga su jais susikalbėti, su jais rasti sprendimo būdų, kad kuo trumpiau praleisti laiko prie jų automobilių. Tai ta juosta važiuodavai? Jo, tai važiuodavo. Daug kas tą juostą važiuodavo. Realiai Maskvoj, kas turėdavo pinigų, tai ta juosta ir važiuodavo. Tai nėra čia jokios paslapties. Bet tau pinigų nereikėdavo, tu turėdavai futbolininko pažymėjimą. Ne, kartais ir reikėdavo jau čia. Kartais nepraidavo, pavyzdžiui, kai užsiraudavai ant kokio policininko, kuris už Spartaką serga, tai jau, nu... Ką tai padėdavo tai Dinamo arba CSKA policininkai? Jo, bet kadangi policija taip skaitydavosi neoficialiai Dinamo kaip ir klubo tokie palaikytojai, tai o Dinamo, kadangi su CSKA draugaujau, aš to labiau dar žaidžiau 4 metus Dinamo, tai mane puikiai žinojo, tai realiai aš su policija niekada problemų jokių neturėdavau ir vienokių ar kitokių būdų tikrai draugaudavom. Taip kad, jo, bet iš tikrųjų... Negaliu pasakyti, kad aš ten labai dažnai pažeidinėdavau tas taisyklės, tai kartais būdavo, bet tai nebuvo sistemingai kažkaip. Jau žinodavai, kaip šortkatą padaryti. Ne, tikrai taip. O Deividai, apie būtus pašnekėkime. Buvo laikas, kai žaidėjai tais atsilapojusiais liežuviais. Loto bucais. Kodėl? Mada tokia buvo, ar tiesiog tau tai buvo patogu? Nes aš tai, pavyzdžiui, užviniodavau izoliaciją, kad man nieka kaip tik nesi... Tais laikais, kuo didesnis liežuvis, tuo madingiau turbūt būdavo, nežinau, gal tokia mada bucų būdavo, gal tiesiog gamintojas kažkaip į bucus labiau atkreipdėmėsi, norėdavo į savo brandą ir ant to didelio liežuvio prekinį ženklą savo labiau matomą darydavo. Nežinau, man sunku atsakyti, kodėl tie liežuviai tokie dideli būdavo, bet galiu pasakyti, kad man tie loto bucai iš tikrųjų buvo labai patogus ir patikdavo. Ir prie tų didelių, kaip tu ir sakai, tikrai jie taip labai jau dideli, kaip pasakyt, kaip šuns ausis atsilapodavo, tai aš radau būdą prie jų gumytės prisiūti ir taip per būcą užkabinti, kad tie liežuviai nesitabaluotų, jeigu galima taip sakyti. Tai tų sprendimų būdų rasdavom, bet tie būcai iš tikrųjų būdavo diniai ir labai patogus, labai patogus man būdavo, tai... Bet po to jau tapo nebemadingi, nes visi pradėdavo juoktis, kad kur čia su tokiais antikvariniais bucais jau žaidėjau. Tada pradėjai žaisti su Nike'ais ir Predatoriais abidas. Ne, iš tikrųjų, tai po to prasidėjo jau kontraktai, ne kontraktai, su prekiniais ženklais, kur jau tuos bucus gaudavo į ten krūvas, tų bucų gaudavom uždyką, ten neždavo visokių modelių, kur tu vieną kartą užsidedi, tau jie netinka, numeti ir jie ten voliojasi, ten krūvos tų bucų visiems žaidėjom atnešdavo. Ir sakau, metų gale, ten kai surinkdavo tuos bucus, tai kokias 6-7 tašės išveždavo į vaikų mokyklą, vien tų bucų ten vieną ar du kartus užsidėtų, kur praktiškai nenešiotų. Tai tų bucų pasirinkimas tapo
tokioj komandoj labai, labai platus, sakykim taip, nes visi norėjo, kad su jų brandais žaistų geriausi Rusijos žaidėjai ir būtų matomas tas prekinis ženklas. Tai tikrai pasiūlą turėjom nuo Adidas, Puma, Nike ir taip toliau, kokie tik būtsai bebūdavo, bet sakau, pagrinde su Adidu ir Nike'is visi žaisdavo. Nes vis dėlto patogiausia būtsai iš tikrųjų yra Adidas ir Nike. O kaip taip nutiko, ten savo būtsų turėjo išsivinėtą pavardę, tiek ant Adidas Predatorių, tiek ant tų pačių lotų? Tai ten nieko ypatingo iš tikrųjų jau nebūdavo, kad išsivinėta tavo pavardė. Nu, žinai, mums čia lošintiems tai tikrai ypatingai atrodo, nes tai, nu... Tiesiog toks būdavo gal, nežinau net kaip pavadinti, mada, ne mada, irgi visi norėjo ale vardinius būtsus turėti. Nu, tai atrodydavo užsisiuvęs tą savo inicialus ar pavardę, jau atrodydavo, kad čia kažkokie tavo būtsai išskirtiniai ar ten... Nu, nieks nesumaišys, nepaims kažkas kitas, neužsidės. Ne, iš tikrųjų, jeigu jau žaisdavai su pastoviai, kai rasdavai savo modelį ir žaisdavai metus ar du su tuo modeliu, tai iš tikrųjų jau po to prekinio ženklo tiekėjas jau tau duodavo būtsus su išsivinėtais tavo inicialais ir iš tikrųjų gerai, nes komandoj tikrai yra nemažai žaidžiančių žaidėjų su tokiais būtsais. Ir, pavyzdžiui, mes niekada savo būtsų nesivežiodavom į rungtynės. Mums visada atveždavo būtsų, sudėdavo, išvalydavo, jie būdavo paruošti ir padėti. Davidai, o įsimintiniausios varžybos, atsimeni stadioną? Old Traffordas? Na, iš tikrųjų, geras klausimas ir tokio vienareišmiško atsakymo, kad vienos ar kitos rungtynės būtų įsimintiniausios, tikrai neturiu. Taip, Old Traffordas irgi įsimintinios rungtynės, bet ir įsimintino rungtynių taip pat ir surinkti nebuvo. Taip, kad be abejo organizacinė prasme ir visa rungtynių pasirengimo, rungtynių parengimo prasme, tai čempionų lyga yra pirmoji vieta vienareikšmiškai, nes taip kaip ruošiasi UEFA čempionų lygos rungtynėm, tai manau mažai turbūt yra renginių taip organizuojama ir taip viskas atidirbta iki smulkmenų kaip čempionų lygui. Aš manau, kad tą patį galima apie televizinės transliacijas pasakyti ir apie operatorių darbą, apie visos komandos darbą, kuri dirba aplink futbolą irgi. Ir sakau, tai super aukšto lygio organizacija, iš kurios tikrai visi sporto renginiai turėtų mokintis, mano nuomonė. Pas tikrai daug metų pralošėjai Rusijoje. O tuo metu, kai lošiai Rusijoje, turėjai pasiūlymų atsidurti kažkuriam tais Europos klube, Italijoje, Ispanijoje, Anglijoje? Ne, taip atvirai, kad kažkas būtų siūlęs, tikrai nežinau, bet tikriausiai iki mūsų ir nedaidavo daug pasiūlymų, nes žinau, pavyzdžiui, tokių dalykų, kaip praeidavo 2-3 metai ir po to išlyzdavo, kaip apie vieną ar kito žaidėjo norėdavo vienas ar kitas klubas, bet tai yra... Verslo santykiai jau ir klubai šnekasi tarp savęs, neįveldami žaidėją į bereikalingas dėrybas ar bereikalingas, nukreipiant mintis į nereikalingus reikalus, nes tai yra dar ir etikos ir moralės tarp klubų reikalas. Ir manau, tai yra labai svarbu, kad kol nesusitari dėl tam tikros transferio sumos, nekišti žaidėjo į šiuos dalykus, nes žaidėjai labai pradeda tada galvoti ir eiti neteisingų kelių. Tai jeigu sumos netenkina vien esamo klubo už vieną ar kitą žaidėją, tai nėra prasmės sakyti net žaidėjui ir jį kažkaip išbalansuoti iš savo tikslo. Tai manau, kad tai teisingai yra. Europos lygoje su CSKA ėjai iki pat finalo ir lošiai pagrinde. Kaip jau teisi, finale sėdėjai ant bankės? Tai buvo, iš tikrųjų buvo man skausmingas reikalas, nes atrankoje ir play-offuose, tuose vadinamuose, aš žaidžiau pagrindę ir tiesiog trenerio sprendimas finale neišleisti į pagrindą. Aišku, man morališkai buvo labai, labai liūdna, sakykim taip, bet tu supranti, kad vis tiek, nu, tai neužgožia tavo pasiekimo, kadangi kitose etapuose tu irgi lygiai taip pat žaidėjai ir davėjai rezultatą, kurio reikėjo daryti iki paskutinio finišo. Ir iš tikrųjų skaudėjo, bet
Ta prasme, jau kai laimėjom, tai ten greitai viskas užsimiršo ir nejaučiau jokios skausmo, bet džiaugiuosi, aišku, toks pasiekimas iš tikrųjų karjeroje įsirašyti į savo CV tokį pasiekimą, iš tikrųjų buvo malonu. Ir tuo labiau, kad mes žaidėm Portugalijoje finalą, žaidėm, taip sutapo, kad to stadiono namų komanda pateko į finalą. Tai Lisabono Sportingas pirmą kartą ten savo istorijoje turbūt, kiek pamenu, pateko į UEFA finalą ir žaidė savo stadione su savo sirgaliais palaikymu. Tai čia, manau, ir buvo pagrindinė problema pakišusi jiem koją, nes jie per daug pasitikėdami išėjo iš šias rungtynės, jie išėjo realiai kaip laimėto iš šias rungtynės atlikti formalumą. Ir tas formalumas iš tikrųjų sužaidė ne jų naudai ir pervertinimas savo galimybių sužaidė ne jų naudai ir mes pakankamai užtikrintai su jais susitvarkėm. Esi ta žaidėjas, kuris išeiti į aikštelę visą laiką nori pagrinde. O kaip jautiesi, kada nuo atsarginių pakyli ir išbėgi? Iš tikrųjų, šitoj komandai, kurioje žaidžiau, tai visi 18 žaidėjų, tai buvo pagrindo žaidėjai. Ir bet kuri žaidėjas, kuris sėdėdavo ant suolo, jisai sėdėdavo su, sakykime, tokia nuliūdusia mimika, nes tai būdavo nelabai malonu sėdėti, visi aišku nori žaisti. Ir, bet tai yra konkurencija, natūrali konkurencija, kurią tu arba atlaikai, arba ne. Ir jeigu tu rodysi per daug savo neigiamų emocijų, nežaidžiant ten vienas, dvi ar tris rungtynės ir sėdint ant sarginio suolo, tai tu ilgai toj komandai neišbūsi. Todėl tu turi palaikyti gerą atmosferą komandai, net sėdint ant atsarginių suolo. Tai irgi yra labai svarbu. Ir jeigu tu pradedi pervertinti save ir rodyti savo ambicijas, tai kaip ir minėjau, tai tik laiko klausimas, kada tave iš komandos išims, nes tai kenkia komandai ir bendram tikslui. O kaip tu pats vertinti tuos žaidėjus, kurie pasirašo kontraktą tam, kad sėdėtų ant atsarginių suolo, o ne tam, kad eitų žaisti? Aš nežinau, galbūt kažkas pasirašo dėl pinigų, realiai suprasdamas, kad neturės galimybę žaisti, bet pakankamai gerus pinigus moka. Kodėl ne? Aš pavyzdžiui, yra ir toks futbolio kelias, užsidirbti pinigų, jis yra futbolinko karjeroje pakankamai trumpas ir jeigu tau gerai moka, bet tu supranti, kad tu nežaisi, galbūt tai irgi kelias yra užsidirbti pinigų ir susikurti savo gerovę ateičiai. Yra vienas iš tokių kelių, bet profesionaliam sportininkui, manau, tai yra per mažai, nebent karjeros pabaigoje tai galėtų būti ir su tuo susitaikyti, bet tikrai ne karjeros pikė. Žaidėjai Rusijoje ir grįžai į Žalgirį. Kaip taip nutiko? Kas tai suviliojo sugrįžti vėl į namų komandą? Tai ne tai, kad suviliojo, bet tiesiog išvažiavęs jau iš Rusijos nebenorėjau daugiau keliauti, jau būdamas 30 berods 4 metų sugrįžau į Lietuvą ir jau iš tikrųjų tokių metų norisi tapti sėslesniu, sakykim taip, pasilgau ir šeimos, pasilgau Vilniaus, pasilgau tokio ramesnio gyvenimo. Hobių pasilgai? Pasilgau hobių, pasilgau, sakau, tikrai daug ką aukojau, sakykim, ilgos karjeros metais. Tai nebuvo sunku pasirinkti, kur grįžti, nes visada, žaisdamas net ir užsienį, žinojau, kad visada sugrįšiu į Vilnių gyventi, tai yra geriausias, patogiausias pasaulio miestas gyvenimui. Tai kažkaip lengvai grįžau, kelis mėnesius atostogavau ir iki čempionato pradžios, jau likus visai nedaug laiko, suvedė mane likimas su dabartiniais Žalgirio vadovais, su kuriais mes praktiškai jokių derybų net nevedėm. Jie pasakė, ką gali mokėti man kaip profesionaliam futbolininkui. Aš be abejo tą pasiūlymą priėmiau, nes tikrai galbūt dar nebuvau tokioj stadijoje, kad sakyčiau, jau noriu kabinti bucus ir daugiau nenoriu žaisti. Iš tikrųjų norėjau pabaigti karjerą Žalgiryje tokio nedidelė svajonė galbūt vidu ir buvo, tai džiaugiuosi, kad tą svajonę išsipildė ir tą svajonę išsipildė būtent viską laimėjus Lietuvoj per 2 metus, nes 2 metus tik ir grįžau pabaigti karjerą, tai ir vadovam labai dėkingas, kad suteikė galimybę būti tuos 2 metus ir kapitonų komandos ir vesti komandą paskui save.
Tai buvo irgi toks didelis pasitikėjimas, nors ir taip jo netrūko man, bet tai parodė požiūrį pačių komandos vadovų ir manau, kad jie irgi neapsiriko, nes Lietuvoje mes tuo metu neturėjom lygių ir mes triuškindavom tokias komandas kaip Sūduva, tai po 8-1, tai nebuvo mum net varžovas. Tai... O kaip buvo pasikeitęs Žalgiris per tiek metų? Galbūt sudėtinga net būtų lyginti, nes tai vis tiek skirtingos kartos, skirtingas žaidėjų požiūris į tam tikrus vertybinius galbūt dalykus. Todėl ir tai negali sakyti, kad tai yra blogai, kadangi gyvenimas dinamiškas, jisai keičiasi ir jauni žaidėjai mato visai kitokį gyvenimą, negu mes matydavom prieš 20 metų. Tai tiesiog jisai yra šiek tiek kitoks. Tik tai gaila, kad vis dėlto prieš 20 metų Vilniaus Žalgirio komanda turėjo geresnės sąlygas pasirengimui negu, sakykime, dabartinė Žalgirio komanda, bet tikrai vadovai dabartiniai stengiasi visas puikias sąlygas sudaryti ir dabartiniai komandai ruoštis kuo puikiausiai, bet reikia pripažinti, tada būdavo tikrai bazė, tada būdavo baziai stadionas visos, atsistatymo sąlygos, skalbimo sąlygos, gyvenimo maisto sąlygos, na buvo visai kitokios sąlygos. Ir mano manimu, anksčiau buvo net ir čempionatas labiau competitive toksai, nes tada ir Inkaras Grifas, ir Omaras, ir Šiaulių Kareda, ir galbūt pamiršau kažkokios kitos dar geros Lietuvoj komandos. FBK Kaunas tas pats. Tai buvo labai daug tokių stiprių konkurencingų komandų. Ir sakau, kaip dabar pamenu, dar 97 metais pirmą laimėtą savo trofėjų su Žalgirius taurės rungtynės Alytuje, kaip žaidėm su Inkaro Grifo komandoje ir kai Inkaro Grifo žaidėjai ten bėgiodami gazdindavo mus, ten, kad ten jeigu taip žaisim, tai ten ar koja sulaužys, ar mišką išveš. Nu, būdavo ir tokių dalykų, na, aišku, dabar tai kelia juoką ir nesupranti, kaip tokie dalykai gali vykti, bet tai būdavo. Tada Inkaras Grifas tokia agresyvi, pakankamai komanda buvo ir Kauno komanda, aplink Kauno komanda, ten visokių įdomių veikėjų sukdavosi ir visais laikais. Tai būdavo, bet tai būdavo lietuviško futbolo realybės, kurios galbūt ir šiomis dienomis dar egzistuoja. Tai... Bandau dabar įsivaizduoti, taip vyksta aukščiausios lygos rungtynės ir išbėjo kažkas tais ir sako, tave išvešiu į mišką. Jo, būdavo ir iš tikrųjų ne tik žaidėjus, teisėjams lygiai tą patį sakydavo, taip kad, na, būdavo toks sudaromas spaudimas tiek žaidėjam, tiek teisėjam, kad pasiekti rezultatą, bet tuo metu laimėjom 1-0 ir tai buvo mano pirmas Lietuvoje trofėjus, 97 metų taurė, tai malonu prisiminti. Bet grįžtant prie Lietuvos čempionato, tai tuo metu mano manimu buvo labiau konkurencingas čempionatas ir buvo sunkiau jį laimėti, negu laimėti dabar, bet laikai keičiasi. Deividai, o nebuvo keista grįžus į Žalgirį matyti tiek daug legionierių, nes anksčiau pagrindė tik tai vietiniai? Ne, nebuvo keista. Iš tikrųjų, aš visą gyvenimą profesionalioje karjeroje buvau pripratęs prie legionierių ir mūsų komandoje, kur bežaisdavau, tai legionierių labai daug būdavo. Ir manau, gerose komandose tai neišvengiama, nes vien tik tai savo šalies žaidėjais remtis būtų sudėtinga. Bet kurioje šalyje, pažiūrėkim tą pačią Angliją, paimkim Anglijos klubus, tai vietinių Anglijos žaidėjų tikrai, galbūt paskutiniu metu čia tik daugiau, bet prieš kokį dešimtmetį, tai ten būdavo koks arsenalas išeina žaisti ten 11 legionierių. Tai iš tikrųjų šiais laikais legionierių klausimas, nesakyčiau, kad jis yra labai aktualus. Ir mes matome, kad netgi ir dabar, imant bendrai lygoje legionierių skaičių, tai galbūt nežinau šių metų statistiką, bet praeitų, užpraeitų ar kelių metų statistiką, kai mes atlaisvinom praktiškai legionierių limitą, tai tas legionierių limitas neviršydavo 50%. Tai bet geriau tie lietuviai 50% skaičiuje tarp tikrai kokybiškų legionierių auktų kaip žaidėjai, negu kad mes žaistumėm tarp savo, sakykim, 100% lietuvių, bet tie lietuviai nebus konkurencingi Europoje, nes jie auks tarp savo lygio žaidėjų. Tai lazda turi du galus čianai ir iš tikrųjų be abejo geriausia tai rasti tą balansą tarp lietuvių ir užsieniečių,
nereikia užmiršti savo akademijų, nes auga jaunimas ir jis privalo, privalom jaunimui rasti kelią į A komandą, bet, bet žiūrint į tai, kiek klubų dabar turi savo akademijas, tai irgi yra didelė bėda. Ir manau, Lietuvos futbolo federacija tai turėtų ypatingai kreipti dėmesį į futbolo akademijas ir tvarkyti šitą visą mechanizmą, kad profesionalūs klubai itin daug dėmesio skirtų akademijai, resursų ir, ir dėmesio akademijam. Nes mes neužsiauginsim žaidėjų, jeigu mes pamiršim apie savo akademijas. Tai ir po to mes akcentuosim į legionierius, bet bet tai nebus naudos, jeigu mes neauginsim savų žaidėjų ir, ir po to nerasim to balanso tarp legionierių ir mūsų jaunimo. Pats augai su Žalgiriu. Pats žinai, ką tau reiškia Žalgiris. Pats buvai Žalgirio kapitonas. O kaip tau pavykdavo būtent patiems legionieriams pasakyti, kad tai yra Žalgiris ir su kokio ugnim reikia eiti į aikštę? Ne, iš tikrųjų tai neperduosi žodžiais nei vienam legionieriui. Ir aš manau, kad legionierius pats būdamas tam tikrą laiką klube supranta, kas jis, kur jisai yra, kokiam jisai klube ir ko klubas tikisi tiek bendraja rezultato prasme, tiek iš jo asmeniškai. Tai manau, kad klubo vadovai turi rasti teisingus žodžius ir, ir tikrai jie randa ir rasdavo tuos žodžius, kaip legionieriui pateikti, kas tai yra Žalgiris. Ir jeigu legionieriui per tam tikrą laiką daina, kas yra Žalgiris, kokios jo vertybės kaip klubo, kokios jo taisyklės buvimo klube ir kokie klubo tikslai, tada tas legionierius turi galimybę būti gerų žaidėjų, padėti komandai ir iš tikrųjų turėti ilgalaikę karjerą klube Žalgirį. Nes Žalgiris iš tikrųjų yra gera komanda Europos kontekstu, kuri kaip Europos kontekstu, nu, savo lygio Europos kontekstu, kur, kur, sakykime, legionieriai tikrai atvažiavę gali komfortiškai jaustis, užsidirbti pinigų ir, ir dar parodyti save Europoje, nes Žalgiris kiekvienais metais žaidžia Europoje, tai manau, kiekvieną legionierių pagrindinis dalykas, kas motyvuoja atvažiuojant į Žalgirį, tai yra žaidimas kiekvienais metais Europoje, nes jie tenai gali save parodyti ir išvažiuoti į žymiai geresnę sąlygą žaisti. Kaip pats matai šį sezoną Žalgirį ir ko tu jam norėtum palinkėti? Tai aš visada Žalgirį linkiu aukščiausių pasiekimų ir, ir laimėjimų trofėjų, bet kur kuri žaistų. Tai nieko naujo ir dabar nepalinkėsiu, nes šitos komandos vertybės yra tokios, kad, kad kitų tikslų šitai komandai net negali būti ir keliama. Tai yra vienas tikslas, viena komanda ir tik laimėti. Tai linkiu laimėti visus trofėjus, dėja jau vieno nelaimėjo Žalgirį šiais metais, labai apmaudžiai pralaimėjo Panevėžio Ekranui, bet, bet turi visas galimybes reabilituotis ir, ir laimėti tiek taurę, tiek laimėti pirmenybės. Nėra toks didelis taškų atsilikimas nuo pirmoje vietoje einančios komandos ir manau šitą gepą panaikinti. Tai dar trys rungtynės lieka žaisti su tiesioginiais savo varžovais, tai čia yra niekas. Tai manau, kad Žalgiris pajėgus laimėti 10-15 rungtynių net iš eilės šitose pirmenybėse ir tokiu būdu labai greitai sumažinti tą atsilikimą nuo lyderiaujančių komandų. Ačiū tau, Deividai, kad apsilankėjai, kad taip ilgai ir įdomiai šnekėjai. Tikėsimės, kad žiūrovams irgi patiks. Ir ką, sėkmės tau ir ačiū jums ir sėkmės Žalgiriui.